3, 2, 1, važiuojam! Man reik dugną laikyti, nes į orę tiesiog būtų. Seivas! Jėzus, o Marija. Andriau, Natalija. Jemsim? Žiūrėk tu man. Bandysim. Ką tu jemsi, gausi, aš tad nulupatas. Arba nusikrešini, arba jie nedarė. Įspūdingai nusikrešina, ne? Nu, bent jau turėsi įspūdingai. Bet jau už tą degantį geriau nenusikrešini. Taip, kad žinok, permušt sunkiai šitą. Oho, ryšiai skaidinginė. Aha. Andriau, krešinkis, man reikia geresnės pozicijos. Ne, mes vienam time, gali laimėti. Janis is the unstoppable. Nieko mes dar nematė Jėsim kaunėje. Вот! Ай, на салта, на армию. Vėl estas. Estai nesusėdė.
Ah!